Projektą Tradiciniai amatai Žemaitijos regione remia Lietuvos kultūros taryba, Lietuvos Respublikos kultūros ministerija, uždaroji akcinė bendrovė Litnaglis ir uždaroji akcinė bendrovė Plungės Jonis. Kalvystė vienas seniausių šioje žemėje amatų, kurio esmė buvo daiktų kalimas iš metalų. Auksas buvo pirmasis metalas, su kuriuo susipažino žmonės ir pradėjo jį apdirbinėti. Patys seniausi dirbiniai buvo rasti prieš 8000 metų Egipte. Seniausiams geležies gaminiams yra apie 4000 metų. Senovėje kalvystė neretai apimdavo ir rūdos paiešką metalų išlydymą. Kalviai neretai dirbdavo su bronza, žalvariu, variu ir kitais metalais. Seniau specializuoti kalviai vadindavosi kitaip. Varkalys dirbantis su variu, auksakalys su brangiausiais metalais, auksu ar sidabru, o ginklakalys gaminantis šaltuosius metalinius ginklus. Dabar kalviai suvokiami kaip žmonės dirbantis su geležimi ir plienu. Šiomis dienomis kalvis dažniausiai yra siejamas su paprastesniais darbais, vartų, tvorų, rečiau skulptūrų ar suvenyrų kalimu. Nebejotinai galima tvirtinti, kad šių dienų kalvis meniškos sielos žmogus, puoselėjantis senasis lietuviškas vertybės ir tautodailę. Telšiuose gyvenantis kalvis Artūras Lučinskas šiuo amatu susidomėjo visai atsitiktinai, kai jam teko palikti darbą bankrutavus vienai iš stipriausių įmonių Telšių rajone ir pradėti ieškoti naujo užsiėmimo. Tuo metu jo pažįstamas pasiūlė išbandyti kalvystės amato. Nuo tada prabėgo 20 metų. Artūrui šis amatas tapo ne tik pragyvenimo šaltiniu, bet ir savotišku pomėgiu. Pirmas įkia patėjau, pažiūrėjau, tai pasirodė baisė, galvoju, čia nieko neišės. Bendrauk, sakau, pabandyk. Pabandžiau, kaip ir gaunas kažkas. Galų galėjau tom, ką pabandžiau, taip ir 20 metų jau bandau. Ir toliau. Jei kol kas neblogas sekas. Giminė kalbų neveina nėra. Pirms egzempliorius toksa. Iš tikrųjų, galim sakyti, kad dabar jau yra atsiradęs, iš tikrųjų, atsirado mes darbuotų paralelę vienodą, pradėjom tuomenės darbą. Tai iš tėvo posės, iš giminės vienas dar ir Alito, irgi darbuoja skalys darbus. Bet mes galim sakyti, kad vienas anksčiau tai nebuvo, ne. Tai dabar tik tas, kad abuotų kartų panašiai pradėjom, abuotų dabar darbuojame. Koks 5 metus, kad mes pradėjom darbuotis, tai nebuotų, net nežinau, kad mes abuotų pradėjom. Ne jums, ne aš, tai paskui tik sužinojom, kad vienas nukėt, kad darbuojame stumpai darbą. Tai tiek mums viena Lietuvos krašte, aš kitai. Vieni iš pirmųjų kalvio darbų buvo kiek paprastesni. Iš pradžių Artūras kalė groteles, kurios tuo metu jam atrodė sunkiai padaromos. Kaip atėjau į kalvį, tai tas draugas sako, jis tu tokį štūrų žydinės grotelės buvo. Dabar, ką pagalvoju, tai niek sudėtinga. Tai dabar padaryčiau per porą valandų treitą. Tada darbau 3 dienas. Tai pirms darbas buvo toks, bet ten matavau milimetrus, visko, nors iš to daryk net nereik, nes tas paklaidė milimetras, tai nieko baisaus kalvystė girdina. Tada tai atrodo baisė buvo, čia turi viskom surinkti dėlę. Bet pasisekė. To pirms darbas toks ir buvo, žydinės grotelės. Paskui ir sudėtingesnė darba prasidėjo, po biškirio, tai. Ir lapų kalybą prasidėjo, ir bumbolą prasidėjo kalybą, ir ir daug visų kitų darbų, kad ir reikalingai kalvių darbų, net ir tų pačių replių gaminėms kalviškų. Kad rungščiau net nebūdavo net pertinį, bet tai dabar pagatoju susakėtą atveš kalviškas replis, kad aš galiu pasilaikyti metalą. Bet šiaip iš tikrųjų pašėdėjai ir pasitarsi daromas ans. Nebūtinai pertinį. Įgavęs nemažą patirtį, dabar Artūras nukaldina itin sudėtingus gaminius – vartus, tvoras, laiptų konstrukcijas, turėklus, baldus, pavėsines, šviestuvus, žvakides ir kitus metalo dirbinius.
Artūras Lučinskas sakė, kad pats savarankiškai stengiasi atrasti ir išmokti ką nors naujo. Nuogastaudamas Artūras sakė, kad apie kalvystės amatą yra labai mažai mokomosios literatūros lietuvių kalba. Parodos nedalyvauju. Amata, ką pasakys, amatas, ką pasakys, ir internetas, ir forma, ir viskas. Teko bendrauti per formas su rusų kalvės, ukrainiečių kalvės. Kadangi rusišką suprantu, tai dėl susirašinėti, tai problema ne, tai nusiuntė nim kokią skizioką, aprašymą, anie atsiungirna, nu dabar tik situacija sudėtingesnė, todėl kad dabar ta politika tai gaunas, dabar jau kreiva žiūr, tai nelabai nori atsakinėti. Nu, su ukrainiečiai dar išėn, tie žmonės dar kitaip išgalvo. O taip, literatūra, informacija, lietuvių kalba, informacija, kaip ir nėra praktiškai beveik, tai daugiausia būna rusų kalba, arba vokiečių, arba anglų, nu, kadangi vokiečių aš nesuprantu. Angliška tik biški nedaug, tai pagrindai rusų kalba. Nors literatūros rusų kalba labai daugiai. Net leidiniai ir žurnalai, ir žurnalas, jeigu vienas po 100 puslapį pakankamas tors, yra nu ir einimet su 12. Ir informacijos daug ir, ir stilių daug ir visokių. Ir tuo patintu tai į barokinę stilę, ten mes aprašėm vienam žinom, kitam ardekinį stilius ir arba maišyts. Nu daug visų kitų dalykų. O kas link stilių tų, tai tai mokas grinai ir literatūra, aišku, nieko, ką pasakys. Daugiausiai man teko mokintis privačiai visam. Tačiau tas visas dalykas ir įgrina. Kon moki kalti, bet esmė tame da, kon sugalvoji, kad tokių minčių kits pakeš, tu kitam pakeš tas minčių, performance kaip ir. Tai, o kas leiti tų visų stilių, visų dalykų, tai ir internetas, ir tai, plus ir tas privats mokslo dar. Kadangi privačiai lankiau dar mokslo ir tom patį pešėm, ir tom patį stilistiką, visko tam dalykų. Šiandieną tarp labiausiai pageidaujamų kalvo darbų yra tvorų vartai, šašlykinės ir kiti suvenyrai. Neretai pasitaiko, kad reikia nukalti ir vienetinius darbus. Dabar pername dariau tokį vieną šašlykinį. Ūgis gan nemažas šašlykinis, apie 2,5 metrą gavo su vis kamin, jeigu neaukščiauda. Tai pusė buvo rūkykla, antrų pusė buvo šašlykinį. Kamienas buvo iškals tipo ažulą, su ažulą šokom, giliuką buvau sudėti, viskas yra, termometras padariau drevį tokį. Įkišau termometrą dėl, kad rūkyklas ten termometras, kad būt, kad matytum, kiek temperatūra rūkos viskas girna. O, ir gyvatį paprašė, nu sakom, gyvatį reikda. Tai gyvatį apvinioja aplink šakas dar. Nu, čia žmogaus toks buvo noras. Ir buvau įdomesnį darbų, kad ir tokių vienetinė ir girna, kad na, iš tikrųjų padarai pažiaugys. Aš žūrinis duris Vilniaus dariau senamiestėje girna. Girna sen netoli prezidentūros, tai toks nišas, toks, kaip ir, jeigu namo ten 200 metų, 300 metų, panašiai jums ir gana, tokiom nišom padarys visą tą interjerą. Tai į tas nišas padarėm spintas duris. Ažūrinis duris gavos, katros ir dekoruotas buvo su karaliais beržu, tokios irgi brongus ir prironkinu paskau dėjus organinis teklas iš vidaus ir ant organinis teklas dėjus statinį plėvelį, kad ant pačių, tarkiam, tau interės biškiok pasikeitė, statinį plėvelį pakeitė, tau spalvos pasikeitė, viskas. Dar nereik nei pigus variantas pakeisti. Iš antros, iš reikės tu net nemata, kad nei priklijot. O iš antros pasitų nulupa ir iš kart keitės tau viskas. Toks sprendims. Čia pradėjau daryti kiaupį. Jau yra dulkiai. Su laiku bus. Suformuosim vėsą kampukėlį, kitas vietas, ana bus tuos daugiaus, padarysim iki pat žemės, lapus, be kokį sraigį išlipnysim, ir gausias metalinis kultūrų. Nu, darbo daug. Šiaip iš tikrųjų čia įdomus darbs. Iš tom bombuola, tas, kas vidau bombulėlis ir daug, tai nukali iš pelnovidurios metalų, kaip didelį. Nukali. Čia ir kals vomtis. O vėsų tonų, tai supjausta truosą, tarkiam kranų, kur truos, kad jau jį padėvėti, jau grina gabaliukas, ten išviniuoji, nes ten įvėjais ir vis tiek. Ir kiekvieni vėjai privėrinti prie ko to. Paskui vis tos kutoks turi išdeginti, kad tai paliek minkštį. Paskui turi visus išpūsti ir visų pliku rokom turi padaryti, nes supiršiai nepadarysi. O įkeiti vis tiek gali išdeginti, vis tiek gali įkeiti. Ir taip atsisėti, tai paskui perštas kaut, normaliai.
Ir paskui gaunas, iš tikrųjų gražus daiktas turėtų gautis. Aišku, tuos susiformuos, susidės lampas, susitvarkys, sakyt, svaizdės. Nu čia ir vynuogį pirktėjantą vadieną. Nu čia ne vynuogį, bet slyvas toks. Buvo aš pužiūrų, bet tai biškiau kinga, tai dirbtinis gaunas daiktas. Mes padarom, suformuojam vynuogį, kad nu būtų natūraliai. Čia dabar toks nelabai toks vaizdėlis. Šiuos gaminius kalvis dažniausiai ruošia iš paprastojo juodojo metalo. Paprasčiausia dabar, jeigu tai paprasti gaminė, tai anieniškų staltrysas vadinams grina, tai papras metals jau ir viskas. Na, iš tų lengviausiai ir daryti. Nu, sunkliais daug netor, minkštis ir grina longstus. Gerai apsidirba. O jeigu grūdinti, tai jau turi grūdinti, kažkoks tai, jeigu savo dara kažkoks tai štempelis, kuris dara savai, kad įmošti, tai tu susigrūdinti daiktas. Kardą dabar kaip tik darau, ir užsakėms iš Klaipėdės duovant prašką padaryti kardą, tai dabar aš tavo lipdau, aš tavo galės parodyti. Tai tik pradžiai grina tik ir, bet esmė tam jau vis tiek biškį matos. Su ton reikės biškio pagrūdinti. Nors iš tikrųjų, klausim, ar reik dar reiks pasiklausyti to savininką reik, nes jis ką pasakys, imitacija daugiau ir grina. Ar galos, ar negalos, tik reikiam lygiaus, tai čia reikės atsiklausyti, bet šiaip. O taip šiaip niek negrūdinam, iš tikrųjų tai esmė tam net nereik, tik sakau, išskirtinė dalyka kur bus. Bet ir tu turi pasiimti rankinį metalą. Nu va šita, čia tik tas ruošinys kardas. Pradėt, kur sakiau, pradėjau kalti, tik ruošinys. Bet esmė tam jis gims, ašmenis bus 93 cm ir patirokinis bus 17 cm pat kardą. Makštis bus iš medžių, kaip senovė ką būdau, apsidarb suodą, susakčias. Čia tik ruošinys. Reik pagauti storį, reik pagauti visko ant grina. Žmogus prašė autentiškumą daugiau, kad būtų. Būsų baltiškas elementas, o bus kaip baltų kartas tikras. Kaip sakė Artūras, metalo gamyboje nėra nieko sunkaus. Sunkiausia, kai reikia ką nors sugalvoti. Nes esmė ten visko pelnį grina, kažkom to naujesnį, kažkom to vėslą, kiek sunkiausiai. Sugalvoti sunkiausiai grina, nes čia tad prasideda. Galvojam, suksa, kad iš tikrųjų, kad kiek ir deina galvoj, ir derdams galvoj, ką padaryti grina, kiek tik tas nušvietėms atėm netičių. Taip. Teka pabandyti kalti damaskinį plėjimą. Tai vat, kitas jį nepabaisi dar. Ronkin nėra uždėti. Bet čia apie visą faktūrą tai matau šitą. Rodydamas metalo kalimo procesą, Artūras pasakojo, kad paėmus metalo ruošinį, jis yra įkaitinamas iki 1200 ar 1300 laipsnių temperatūros, maždaug iki apelsino spalvos. Kalvi labiau primtinesnis metodas, nustatant metalo temperatūrą pagal spalvą. Metalas gali būti kaitinamas ir mažesnėje temperatūroje, iki 900 laipsnių, kitaip tariant, iki vyšnios spalvos. Įkaitintas žaizdras 1200-1300 laipsnių temperatūroje toliau kalamas rankiniu arba pneumatiniu kūju. Rankiniu kūju kalama, norint gaminį geriau apdailinti. Tokius bumbuliukus dedam į vynų. Iš tokių bumbuliukų suformuojam vynų gaunas. Kiekis ten. Tai parodys kart didelką. Thank you.
biškio paskui biškio pataiso man čičiukai, nebūtų nusipėjom. Tas nusipėjom biškį, tas sustvarko ir natalus gal. O čia didesnis. Analogiškai šakalas ir dar didesnis. Principas pats. Besidarbuodamas ir rodydamas, kaip iš metalo galima išgauti įvairiausių formų ir figūrų, Artūras Lučinskas Žemaitijos televizijai pasakojo apie savo viešnagę Airijoje, kai ten beviešint teko vietiniams parodyti lietuviškosios kalvystės darbų. Airiai liko didžiai nustebinti lietuvių sugebėjimais ir kalvystės darbais. Parodėm, kuo mes galėm, tai nebuvau nustebę iš tikrųjų. Nu, ką pasakys? Pasakau kažką tos kalvystį, kaip po tokį. Kena ir iš šuomų pastumti kažką. Daugiausia viskas trautuvins, perk ir lėpti. O ką pamatė, kas jį tai padaryti, tai ten buvo labai įdomi. Čia vertinto darbo. Netgi siūliu pasilėkti. Kalvis pripažino, kad ypač džiugina vienetiniai darbai, prie kurių reikia ilgiau pasidėti ir kaip reikiant pasukti galvą. Malonam aš jau, kad darau toks visoks netradicinis, va tokiai, toks kiaupins, dakotos, va tokiai, kaip vienetinė darba. Tai pats įdomiausia darbas, kad nes pririšt prie kažkutį. Bet tad ir įdomiausia daryti. Esi laisvas, nu visko. Nu visų rėmų, kaip sako. Nes jis prausi rėmų. Linti savo rutuliojas, tu nėra kontroliuoti. Aišku, tu būtų daugiau, būtų gerai, kad tu laisvą laiką daugiau būtų, tai galėtum kažko tai daugiau. Pasidėti, pamastyti, pakorti. Bet turiu uždėti daugiau. Ir ne tik daugiau. Gal žiniaus ronkinu palėkti į ronkinu, adakinu nors.
beveik kas nori, gal čia daugiau paspausti, daugiau suspausti. Gal kabūt, kad tas pravėlis paliek tą pačiu, gal paliek tai virš. Čia jau klientų priklauso, ką pas nori. Kada tu jau įkundi, kada jau esi godis iki teik, tu paprasčiausiai netgi žinai, kad trumpos metalas ės ir plėsės. Jeigu taip išdėstis, teikės, jeigu taip uždės, teikės. Ta pati kad nuo profesijų, kad personalis, nu, tuo vietu nupjaus bus gera, kitu vietu nupjaus bus bloga. Tas pats čia yra. Tu žinai, kad turėtų uždėsiu, tavo metalas taip prasidės. Smarkiai uždės, dar daugiau bus. Jau tu žinai, kad vakščiausi. Per tiek metę jau. Galiam sakyti, kad jau įgudėms jau kokras. Čia iš fantastikos jau galim sakyti. Nu, viskai tokiais. Artūras Lučinskas nesiskundžia. Darbo jis turi užtektinai. Kaip sakė, nėra kada ir miegoti. Miegoti niekumet. Didės. Kad principsai toks. Jūs tekini, kad gelžpėjim, atrodo, pasidėdė ir užmirša pas ką pasidėjai, suplik rong, capt ir turi į ne vien kartą. Jį tekini matyti, kad žmogus atėjo kalį darbuotis, dar firmų dirbau, tai pirms įknų dėkį daugiau nebatėjai. Labas sunkus buvo tas gelžys. Projektą tradiciniai amatai Žemaitijos regione remia Lietuvos kultūros taryba, Lietuvos Respublikos kultūros ministerija, uždaroji akcinė bendrovė Litnaglis ir uždaroji akcinė bendrovė Plungės Jonis.